Naujienlaiškio siuntimas su mailer sistema ir darbo su vartotojais pradmenys. Prisijungę prie mailer sistemos, pasirinkite skirtuką vartotojai. Čia jūs matysite visų kada nors per jūsų formą prisiregistravusių vartotojų sąrašą. Kaip matote, visi duomenys, kurie yra įvesti formoje, matosi ir čia. Plius papildomai jūs matote registracijos datą, kada vartotojas registravosi ir ar vartotojas yra aktyvus ar neaktyvus. Vartotojo duomenys jūs galite redaguoti ir galite juos ištrinti. Taip pat rankiniu būdu ne tik per formą galite pridėti naują vartotoją. Tai padaryti galima paspaudę nuorodą pridėti naują vartotoją. Čia jūs įvesite visus vartotojo duomenis. Ir yra vartotojo pastaba, ko vartotojas negali įrašyti pats. Vartotojo pastaba yra numatyta būtent ISIF partneriams. Čia jūs galite įrašyti būtent kiekvieno vartotojo pastabą. Tarkime, kad mano naujas vartotojas bus testas, kurio pavardė testukas, telefonas elektroninis paštas Donatas Brikas, šalis Lietuva, miestas Šiauliai, Skype 123, user, create. Įrašę šitą informaciją, kiekviename naujienlaiškyje vartotojui galėsite priminti jo nuorodą ir būtent jo, kaip jis gali rekomenduoti ISIF savo pažįstamus. Štai dabar tas vartotojas yra įsaugotas ir iš vartotojų skilties mes galime siųsti naujienlaiškį. Naujienlaiškis yra siunčiamas visiems vartotojams, kurie yra aktyvūs jūsų duomenų bazėje. Jei vartotojas, jūs norite, kad vartotojas naujienlaiškį nebegautų, reikia įeiti į redaguoti ir čia uždėti ne. Ir tada paspaudžiat mygtuką redaguoti, jis yra įsaugomas. Kaip matote, prie to vartotojo aktyvumas yra ne. Tai reiškia, siunčiant naujienlaiškį šitas vartotojas negaus. Norėdami siųsti naujienlaiškį, spauskite siųsti naujienlaiškį. Taigi matot šabloninį naujienlaiškį su pasirinktais parametrais. Jeigu naujienlaiškis numeruoja, čia galite pakeisti naujienlaiškį, sakykime, naujienlaiškis nr 1, sekantį kartą galiu rašyti nr 2. Šitą informaciją nebus įsaugota ir jūs turite šabloninį naujienlaiškį. Čia jūs rašot visą aktualią informaciją, kas naujo atsitiko, pavyzdžiui, jau greitai milijonierių mokykla. Ir taip toliau surašote visą informaciją, kurią norit perduoti savo potencialiems partneriams ir esamiems partneriams. Ir paspaudus sukurti, naujienlaiškis bus siunčiamas. Apie tai ir gausite pranešimą. Naujienlaiškis įrašytas į mūsų sistemą, dalimis jis bus siunčiamas aktyviems vartotojams. Sistema yra padaryta taip, kad siunčia ne iš karto visus laiškus, tam, kad interneto tiekėjai neįtrauktų į kenkėjų sistemas, pasiunčia mažomis porcijomis. Todėl kol laiškai pasieks vartotojus, gali praeiti kuris laikas.